Sveiki! Šiandien noriu trumpai pakalbėti apie if error funkciją. Kai kuriuose funkcijose galite apsirašyti kokią reikšmę turėtų Excelis grąžinti, jei įvyksta kokia nors klaida. Tačiau ką daryti, jei naudojama funkcija, kuri to neturi? Tokiu atveju jums gali pagelbėti if error funkcija. Čia turime tam tikrų prekių sąrašą. Štai čia yra padaryta formulė, kuri ieško tam tikro produkto kodo ir grąžina kiekį. Šiuo atveju mes turime čia klaidą, tai reiškia, kad mes šio produkto neturime čia sąraše. Kaip tokiu atveju galėčiau išspręsti? Jeigu prekės nėra sąraše, galbūt geriausia būtų, kad kiekis būtų tiesiog 0. Tokiu atveju einu į funkciją ir rašau if error. Čia nusirodo jūsų reikšmė, tai čia gali būti kažkokia tai funkcija, kažkokia tai vertė, loginė reikšmė ar dar kažkas. Padėjus kabletaškį, aš galiu nurodyti jau reikšmę, kuri bus grąžinama, jei štai šita mano funkcija grąžins klaidą. Tai tokiu atveju aš rašau, kad man Excelis tiesiog grąžintų 0. Ir uždarau skliaustelius. Turime 0. Jeigu įrašysiu kokį nors produktą, kurį turime, štai atsirado kiekis. Nebeturime to produkto, vėl 0. Primenu, kad yra ir daugiau įrašų su Excelio funkcionalumais, kuriuos gali rasti mano puslapyje. Šiam kartui tiek, ačiū, kad skyrei laiko, prašau įvertink, pasidalink ir prisijunk. Iki!